už tai, kad šitoje vietoje sutarėm dėl bendros iniciatyvos turėti šitą susitikimą. Jis tam tikra prasme yra ir simbolinis, nes prieš metus laiko, man atrodo, mano buvo pati pirma darbo diena, kada mes turėjom panašaus formato susitikimą. Tai gerai nuo to laiko, kad padaugėjo žmonių. Žmonėms ir tiems, kurie vadovauja miestui, rūpi, kas vyksta čionais, mums taip pat yra labai malonu pasidalinti tą informaciją. Ir iš tikrųjų svarbu, kad ir jūs žinotumėte, ką mes darome, kaip mes darome ir ką ruošiamės daryti, kad ir jūs galėtumėte tuose darbuose mums talkinti, dalyvauti juose, dalinti su mumis tais sprendimais ir įsitikinti, kad tie dalykai, ką mes darom, tikrai nekenkia viešam interesui, kad iš jūsų galėtume gauti kažkokią tai atgalinį ryšį, kuris leistų mums vėlgi tuos sprendimus atitinkamai koreguoti. Tai šiandien dienai turėjom keletą dalykų plane. Tai pirmą jau atlikom, tai yra apsilankymas statybvietėje. Praktiškai, sakyčiau, apsilankymas jau kombinuoto ciklo bloke, nes baigtumas, kaip matėte, projektų yra tikrai geras ir praktiškai esame finišo tiesioje. Daugiau papasakos Adomas, kuris pristatys projektą. Kitas dalykas, kurį jau irgi atlikom, tai šiek tiek pasišildyti kavą arba tai ir pasistiprinti bandelę. Dabar liko tik tai sunkus darbas. Tai yra, pirmiausia, noriu pristatyti 9 bloką arba kombinuotą ciklo bloką, kaip esame jį pakrikštyje projektą. Tada pristatysime detaliojo plano ir sanitarinės apsaugos zonos nustatymo darbus. Ir pristatysime biokūro šilumos gamybos pajėgumų plėtros darbus. Tai kaip ir bus toks pagrindas, kuris visiems duos vienodą informaciją, ir po to jau po šių trijų dalykų pristatymo norėtumėm, kad būtų diskusija. Turim dar keletą klausimų, kuriuos iškelsim tai diskusijai, bet manau, kad visai sėkmingai galėtumėm pradėti būtent nuo pristatymo, kad jūs gautumėte tą informaciją, kurios pagrindu vėliau galėtumėm jau diskutuoti. Jeigu nėra prieštaravimo tokiai darbotvarkiai, tai gal ir pradėkime.